Sveiki, šiame video norime Jums parodyti, kaip naudotis Omnitel muzikos grotuvo paslauga. Dabar ekrane prieš save matote pagrindinį Omnitel muzikos grotuvo programos langą, į kurį patenkate visada, kai tik prie šios programos prisijungiate iš savo kompiuterio. Prisijungę pirmiausia esate supažindinamas su didžiausiamis muzikos naujienomis, kurios atsirado Omnitel muzikos grotuve. Šiek tiek pasižiūrėjęs, aš susidomėjau kad ir šiuo Sean Kingston albumu. Spūstelėjęs ant viršelio, aš patenku į albumo dainų sąrašą. Kas yra labai patogu, kad spūstelėjęs ant nedidelio garsiakalbio simbolio esančio šalia kiekvienos dainos, aš galiu pasiklausyti nedidelės ištraukėlės iš šios dainos. Na, ši muzika man nelabai patiko ir todėl aš grįžtu į titulinį programos langą, kad pasirinkčiau ką nors kitą. Na, kad ir šį albumą. Vėl patenku į albumo dainų sąrašą ir pasiklausau, kokios yragi šio albumo dainos. Ši muzika man patinka žymiai labiau ir aš nusprendžiu albumą įsigyti. Spaudžiu mėlyną į mygtuką nuomoti albumą. Programa man praneša, kad siuntimui jis yra ruošiamasi. Šiek tiek palaukiu. Kad įsitikinčiau, kad mano užsakyto albumo siuntimas jis prasidėjo, aš turiu nueiti į skirelį pavadintą atsiuntimo tvarkytuvę. Ir štai matau, kad pirmoji diena jau atsisiuntė, antroji beveik taip pat ir taip toliau. Programoje atsiuntis naujos dainas, jos pradedamas automatiškai groti. Taigi, kaip galėjote įsitikinti, Omnitel muzikos grotuvas yra vienas paprasčiausių būdų įsigyti jūsų mėgstamos muzikos ir klausytis jos telefone arba kompiuteryje. Taip pat norime Jums priminti, kad užsisakę šią paslaugą iki šių metų pabaigos, 3 mėnesius nuo registracijos pradžios, galėsite naudotis šią paslaugą visiškai nemokamai. Ačiū už Jūsų dėmesį ir linkime kuo malonesnių įspūdžių naudojantis Omnitel muzikos grotuvu.